Vakaras LNK žinios apie Joninių penktadienį ir įvykius Lietuvoje ir svetur. Kviečiame žiūrėti, aš Gintaras Deksnys. Ir aš Adomas Grinis su sportu. Pirmiausia, laidos antrauka. Lietuva tebelaukia Europos komisijos patikslinimų, kaip taikyti sankcijas Kaliningrado tranzitui. Dirbdami toliau jau su mūsų valdžios institucijomis, su vyriausybe, jie turėtų netrukus paskelbti tą dokumentą. Šis sprendimas yra skirtas ne tik Ukrainai, tai didžiausias žingsnis stiprinant Europą. Ukraina jau kandidatė į Europos Sąjungą, bet kada taps nare, daug priklausys ir nuo karo. Nėra taip, kad Kremlius pozityviai žvelgia į tai, kad Ukraina įgyvendins reformas, stiprins demokratiją, vis labiau šliesis prie vakarų. Sievio Radonesko gynėjams įsakyta atsitraukti. Likti, ko ne visiškai sugriautame mieste, nebėra prasmės. Kaunantis iš nesaugių pozicijų kiekvieną dieną, žuvusiųjų skaičius tik auga. Kalbos apie artėjantį sunkmetį žmonių dar neišgazdino. Kaip niekad gausiai leidžia santaupas atostogoms. Gyventojai tikrai neketina šiuo metu verštis diržų. Farmacijos postumis gydant tiesiosios žarnos vėžį, itin sėkmingai pritaikytas jau žinomas vaistas. Auglys visiems pacientams išnyko. Belaukiant Joninių, vien Vilniuje girti vairuotojai sukėlė net 4 avarijas. O malonų aptarnavimą restorane pasirodo mėgsta ne visi. Tokius kviečia restoranas Sidnėjuje, kur būsi apšauktas ir galėsi šiurkščiai atsikirsti. Tai buvo siaubinga, bet man patiko. Eikit iš čia ir negrįžkit. Tikiuosi, kad jūs nutrenks tramvajus. Lietuva tebelaukia, kada Europos komisija patikslins, kaip įgyvendinti ribojimus susijusius su sankcionuotų Rusijos prekių gabenimu tranzitu per Lietuvą į Kaliningrado sritį. Prezidentas Nausėda šiuos klausimus aptarė su Europos komisijos pirmininkė.